Ostas, Austava, Karta, Trīs, Launas, Autusis, Jaustas, Išautusias, Anas, Avesieja, Puikiausi, Jausta, Povasi, Trečios, Launas, Kaltonu, Pakapena, Tonku, Šemaitijuo, Netuol, Kuršienu, į Laumakių palas, kur ir gyvenusias jaunas puikias laumas. Anuos vartus turėja šemaita anas latem, laumam maluonam įvaivuotekstam. Anos ką pranašautojom buvo apie uorą, derlių į metus. Mona papai saka, vai, vai, kuoti poikio ant tankus jausto, o žmonės pavadinta ar įvaivas jausto.